Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema Dievo karalystės skelbimas antra dalis. Kristus atvėrė žemėje dangaus karalystės vartus, kad padarytų žmonės dieviškojo gyvenimo dalyviais. Jis subūrė juos į bendruomenę bažnyčią. Norint patekti į bažnyčią, reikia priimti Jėzaus žodį, kurį pats Jėzus lygina su į dirvą beriama sėkla. Pabrėždamas, kad ir sielos dirvą turime gerai paruošti. Kai mes priimame Jėzaus mokslą, patys jį skelbiame ir savo gyvenimu liudijame. Dievo karalystėje, žemėje stiprėja ir plečiasi. Savo karalystę Jėzus priešpriešina pasaulio karalystei, kuri vilioja ir atitraukia žmonės nuo Dievo. Dangaus karalystę Jėzus lygina su mažu grūdeliu, kuris gali didžiu medžiu išaugti. Su trupučiu raugo, kuris iškelia visą tešlą. Su lobiu ar vertingiausiu perlu, dėl kurio atsižadama viso kito. Beje, Jėzus sako, ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa kita bus jums pridėta. Dievo karalystė lyginama ir su tinklu, kuriuo ištraukiama įvairiausių žuvų, o šios paskui surūšiuojamos. Užduotis. Pamėginkite įsivaizduoti, kasgi mūsų laukia danguje. Pasvarstykime, kas yra būtina, kad nueitume į dangų. Ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, ką žmogui minti netėjo, tai paruošė Dievas tiems, kurie jį myli. Jėzus sakė ir perspėjo mus. Ne kiekvienas, kuris man šaukia viešpatė, viešpatė, įeis į dangaus karalystę, bet tik tas, kuris vykdo mano dangiškojo tėvo valią. Daugelis man sakys, anai dienai atėjus, viešpatė, viešpatė, argi mes nepranašavome tavo vardu, argi neišvarinėjome demonų tavo vardu, argi nedarėme daugybės stebuklų tavo vardu. Tuomet jiems pareikšiu, aš niekuomet jūsų nepažinojau, šalin nuo manęs jūs nedorėliai. O dabar kartu pasimelskime. Tėve mūsų, kuris esi su mumis čia žemėje, tebūnie šventas tavo vardas tiems, kurie alksta, kurie dalyjasi savo duona ir savo daina. Teateinie tavo karalystė, kuri yra kaip dosnus kraštas, kur gausu pieno ir medaus. Leisk mums vykdyti tavo valią, stovėti, kai visi sėdi, šaukti balsu, kai visi tyli. Tu duodi mums kasdienės duonos su paukščio giesme per grūdo stebuklą. Atleisk mums, kad tylime matydami neteisybę, kad laidojame savo svajonės. Dabar tarpusavyje nesidalyjame duoną ir vynų, meilę ir žemę. Neleisk mums pasiduoti pagundai, iš baimės užtrenkti duris, suklūpti kovoje su badu
ir neteisingumu. Naudotis tais pačiais ginklais kaip ir priešas, bet gelbėk mus nuo pikto, kad pažintume tavo karalystę, kurią kuriama per amžius. Amen. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.